Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Ačiū, kad remiat. Temas matot, pirmą temą – informacinis puolimas prieš Lietuvą. Ai, žinai, Algi, vat seniai nebuvo tokios blogos naujienų turinio savaitės, aš to rimtai pasakysiu. Rimtai. Ja, rimtai. Nes aš jau nekalbu apie tai, kad apskritai pasaulyje pastaruoju metu nieko gero nevyksta. Mhm. Bet, žinai, kas šią savaitę dėjosi, vadinkai antrojos pusė, kai teko perdaryti visą pasirinkimo laidą, reikėjo pradėti iš esmės ketvirtadienį pavakarį iš naujo. Mhm. Nes aš buvo pradėjęs apie Kinijos siautėjimus, pietų Kinijos jūrų, Taivanio sąsiaurį ir apskritai. Nu, šiaip domės medžiagos tokios yra, apie tai kaip Amerika dėja nepasirengusi kariauti su Kinija. Mhm. Oi, bet paskui ketvirtadienį užvirė košės. Tiek mūsų kraštuose, tiek artimesniuose kraštuose. Tai viską perdaryti reikėjo. Na ir... Bet šiaip pas pirmas dalykas, čia toksai gal net labiau parantinimas, arba užvažiavimas ant mūsų diplomatinės tarnybos ir apskritai užsienio politikos koordinatorių, tai aš turiu galvoj, štai toliau vystoma polima prieš Lietuvą, žydišką liniją arba tiesingiau per generolą Vėtrą, tai yra, na, šiaip jau pakankamai daug kartų minėtas kažkur paraščiuose naujienų, kad štai ta Silvija Foti, generolo Vėtros Jono Noreikos anūkė, kuri yra akivežiai apdorota šito granto Gočino ar Gochino, kaip čia įvadinti reikėtų geriau, parašė, nu, jau seriją buvo parašęs, bet dabar anglų kalba išversta knyga, mano tėvas buvo nacis. Mano senelis buvo. Ar mano senelis tai yra buvo nacis, ten aišku, su daugybė apsimelavimo ir kitų dalykų, kas yra pakankamai seniai žinoma, kalbėta ir žinota, kad ne pirmiausia tą knygą išleido angliškai, išdalino visiem kongreso nariams Amerikoje, pas mus visi mėgojo, nors visi žinojo. Dabar, prašom, šią savaitę Silvija Foti sėdė BBC, duoda interviu apie tą savo pačios knygos temą. Tai mes matom gerai koordinuotą, labai aukštam lygis tu koordinuotą. Nežinai, išeiti, kongreso darėm išsiuntinėti knygas, čia kiekvienas gali. Mes puikiai žinom, kaip šitą Grinevičiūtės knygą raudinojo įdalę buvo išdalinta europarlamentarom visiems. Ar europarlamentarom berods? Yeah. Čia, kai sakome, čia kiekvienas durnius gali tu padaryti. Bet žinai, bet tu gaut laiką BBC ir intervui gaut laiką. Čia turėjo būti daug pasistengta. Mm. Ir atsiprašau, bet mūsiškiai visą šitą dalyką prašau. Kalbėžte, kad mes praleidom į savo vartus du didelius smūgius informacijos. Mes turim kalną visokių strateginių komunikacijų departamentų. Čia nekonkrečiai tiem žmonėm, kurie juose dirba. Aš pažįstu ten tos žmonės, yra geri žmonės. Jie stengiasi čia apie vadovybę kalbą. Nes, nu, joks departamentas nedirbs negalės komandos iš viršaus. Ne jie patys sprendžia. Apie tai, kad iš Foti pusės tas polimas vyksta, kad rašoma ta knyga, tai greusiai pati knyga buvo žinoma. Niekas nieko nepadarė. Vieto ant to, nuo gruodžio mėnesio, pus mums eina karas prieš gyventojų genocido rezistencijos tyrimo centro vadovybę. Buvo visi bausėjami tuo, kad aiškino, koks blogas pirmiausia Valdas Rakutis, koks blogas Adas Jakubauskas, koks blogas Vidmantas Valiušaitis ir kokį čia dabar naują vadą reikia statyti tenai. Žinai, taip, tiesiog žiūrint iš šono, paprašiau šne, kad mes matėme labai gerai atliktą priedangos operaciją, kada visi tie, kurie galėjo parengti informacinį kontrasmūgį prieš tą Foti knygą, buvo užsiėmę visokiais tarpusavio pradonis razborkiam, santykių aiškinimuose, kariavimu, politiniais dalykais. Dabar prašom. Tu net dabar nebenubėgsi, neištrinsi visi laidos. Neišėjo į eterį. Kitas dalykas, o ką toliau daro mūsų mylimą diplomatiją? Tokiais atvejais reaguoti privalo diplomatai. Aš gerai pamenu, kaip savo laiku, čia turbūt prieš kokius gal 15 metų, gal net daugiau, Lenkijoje prasidėjo kampanija prieš tą Polish Deaf Camps. Mhm. Sėjo, beje, mano geras prietelius Žečpospolito žurnalistas Jurekas Haščinskis, kuris pirmiausia parašė straipsnių seriją, tada, nu, Lenkų diplomatai ir politikai suprato, jog tai yra, nu, iš tikrųjų rimtas dalykas.
Ir tada visa Lenkijos diplomatija gavo labai aiškią komandą reaguoti į bet kokį dalyką šito klausimu. Ir jie eidavo, rašydavo laiškus, kalbėdavo. Kiekvieną tokį dalyką būdavo reakcija, reakcija, reakcija. Paskutinis pavyzdys prieš turbūt, na, sakykime taip, mėnesio bėgyje, pastarojo mėnesio bėgyje, baigėsi Lenkijos pergalė teismas prieš vokiečių televizijos serialo Unsere Väter, Unsere Mütter kūrėjus. Tai yra, čia buvo prieš turbūt kokius, nežinau, 5, 6, 7 maždaug tų. Sakykime taip, pastarojo dešimtmečio bėgyje parodytas vokiečių serialas, labai populiarus. Vokietijoje, nu, apie vokiečius antrajam pasauliniam kare. Paprasti žmonės išeina į karą ir tenai vat, nuo pradžios, kuo ten viskas baigėsi. Tame tarpe buvo neigiamai parodyta, žinau, ukrainiečiai buvo parodyti kaip pagrindiniai pogromų organizatoriai. Taip, maždaug vokiečiai atėjo ir žiūri vaizdus Mariją, ukrainiečiai žydus, žinai, žudo Lvovę. Koks keistas dalykas. Ir paskui ten buvo neigiamai parodyta armija Krajova, Lenkų. Tik kad jūsų galvoju, Lenkai labai ramiai pradėjo teisminę kampaniją prieš, aš dabar neatsiminu kokią, bet vieną iš didžiausių Vokietijos televizijų ir to filmo autorius, kur visai sakė, nu ką jūs durniai, žinai, prieš ką jūs šokat? Nieko. Teisėsi, ilgai teisėsi, nuobodžiai teisėsi. Išleido pinigų, aš manau, nemažai advokatam. Bet laimėjo visas bylas. Ir dabar ten, žinai, sako, ai, pamanyk, supranti, filmas išėjo į teismų serialuose. Jį visi pasižiūrėjo. Ten dabar jau neatšauksi, ne tu nestovėsi, bet kiekvieno to, žinai, ir neaiškinsi. Taip, tas serialas praėjo, bet dabar kiekvienas vokiečių, ne vien vokiečių, prodiuseris, režisierius, scenaristas žinos, tu apšiksi Lenkus, gausi bylą. Ir tą bylą vės, supranti, valstybė samdomi advokatai, užsispyrusiai. Ir tu anksčiau ir vėliau, bet tu gausi bylą. Ir dabar visi rašydami scenarijus, supranti, žiūrės, ar mes šiandien užvažiuosim ant Lenkų netyčia. Lygiai tą patį turi daryti ir mūsų tiek politikai, tiek diplomatai. Aš nežinau, kas tą turi daryti, supranti, teoriškai, užsienio reikalų ministerija turi ten tą strateginių komunikacijų departamentą savo. Bet tu įsivaizduoji, kad dabar Gabrieliaus Landsbergis, kuris tika liepė Rakužiui pasitraukti iš istorinės atminties komisijos Seime, O paskui... Išvadovo pozicijos. O paskui, supranti, draugiškai visa partija balsavo už tai, kad būtų atšauktas iš pareigų Adas Jakubauskas, kai dabar duotų tokią komandą. Ir galiausiai, kam jisai duos tą komandą? Juk genocido tyrimo centras, iš esmės iš jo yra dabar išvykę arba demoralizuoti visi tie, kurie užsiminėjo Jono Noreikos ir Birželio sukilimo veiklos tyrimų. Kas to užsiims? Mes švariai prapylėm į vienus vartus ir neturim ko kariaus, vidiniai pasibaigė. Taip, kariškai šnekant, supranti, priešo tankai važiuoja, pas mus patranka sulaužytas, vidiniai išmesti į balą. Nes patys susimušėm prie patrankos. Fui, parantinimas toksai buvo, nes bet tą pasakyti reikia. Na šiaip visi tyli, supranti, visi tiem karpo, tipo nieko nebuvo, ai čia... Visi mes žinom, kad Silvija Foti yra durnė, kad Grantas Gočinas yra durnius. Taip, bet jie durniai dirba. O mes rėjame tarpusavyje. Čia nei, turbūt pati mažiausia blogybė šios savaitės. Gerai, tai po tokios liūdnos įžangos dar liūdnesni reikalai į Baltarusiją. Taip.